Vėl grįžau į Klaipėdos bagažinių turgų. Deja, šis turgus jau paskutinis šiais metais ir kitas vyks tik kitą pavasarį. Atvažiavau kaip niekad anksti, dar nėra nei 8. Praėjo beveik valanda, o aš niekaip negaliu pradėti medžioklės. Tenka slėptis Švyturio arenoje dėl periodinio lietaus. Prekeiviai tik įpusėja išsikrautyti savo prekes ir žiūrėk, vėl užlyja. Lietaus debesys buvo užslinkę viso 4 kartus ir tik 10 valandą prasigiedrėjo ir išlindo saulė. Šį kartą netikėtai gavau įspūdingų dovanų, kurios pranoko turgaus radinius. Bet neužbėkim įvykiams už akių ir viskas nuo pradžių. Hold it, ar tai tik ne Apple iPod? Yes it is. Mačiau, kaip žmogus įsitraukė juos iš savo tašiuko. Visi vienodi, skiriasi tik spalvos, rožinį jau turiu. Juodas kenčia nuo besipučiančios baterijos. Kiek prašot už šitos 4 kartos iPod Nano? Nenustačiau dar, 10 gal gerai. Už visus? Medžioklė jau vykusi, nes nupirkau 2. Kai iPod'ai jau mano kuprinėje, net lietus negadina nuotaikos. Lietus negailestingas šitiems paveikslams. Vargšai prekiautojai. Dėl kritulių visi susierzinę, tiek pirkėjai, tiek pardavėjai. Bandome išlaukti paskutinio debesies, po kurio bus tik saulė. Čia užtikau PlayStation 4 po 10 eurų žaidimų ir PlayStation 5 po 15 eurų. Bet kaip matyti, ant jų yra vandens lašų, kas reiškia, jog jie nebuvo apsaugoti lyjant. Į tą taziką tiek prilijo vandens, kad žaidimų viršeliai pradėjo gerti vandenį iš apačios. Nusivyliau sugadintais viršeliais ir prieš nueidamas subariau prekeivę dėl tokio neatsakingo poelgio. Nejaugi buvo sunku juos uždengti ar tiesiog nešti į automobilį. O jie man sako, tuoj čia ant saulės išdžius. Na, o čia broliai latviai prekiauja, vyras ir žmona. Bet. Это диск, бля, фильм, ну, фильм, Blu-ray, DVD. How much for this? Cik mes šitos? 3 euro. This also? Also 3 euros? Yes. O kasgi čia? Atpažįstu šitą bagažinę. Ar tai tik negerasis pardavėjas Tomas Leontjevas, su kuriuo susipažinau praėjusį turgų? Kaip ir Rietavas turi savo gerąjį pardavėją, taip ir Klaipėda turi savo gerąjį pardavėją Tomą. Pakilmuoju, kaip jis pats vadina jo šrotą. Praėjusį kartą davė dovanėlę, na, o šį kartą įteikė tokią brangią dovaną, kad net atsisakiau. Negalėjau jos priimti, bet jis primiktinai reikalavo, nes norėjo, kad būtent aš ją turėčiau ir šiaip sakė, turguje ją nudrenks. Tai galo pats atidarė kuprinę ir įkišo ją tenais. Toma turbūt buvo apsėdusi gerumo dvasia, nes gavau vėliau ir dar porą dovanėlių. Na, o paskutinę ketvirtąją radau tik namuose, įkišo kišenę nenaudėlis. Jam skoloje tikrai neliksiu ir jau žinau, kaip atsidėkosiu. Matosi, kad nuo praėjusio filmavimo tikrai nemažai įsipardavęs tafo. Kam įdomu Pac-Man arkados likimas, tai Tomas ją pasiliko kol kas savo. Kuprinė apsunko, todėl ją pasilikau pas Tomą. Išrindu saulėj padaugėjo ir priekeivių, todėl tiesiau medžioklę. Užtikau dar gyvai nematytą V-top loaderį. Visi pajungimų laidai vis dar sukišti, matosi, kad atlištas ne tik nuo televizoriaus, bet ir nuo vaiko. Oi, tos vaikų mamos. Labai tvarkinga, nieko netrūksta. Kilmė šalis Anglija. Veikiantis žaidimas. O kiek jūs užinorit? Turi jau to. Aha. Gerai. 20 eurų? Taip.
žaidimų neėmiau, todėl pardavė už 15. Kiek norit už tą pultelį? Aš tik prašau duoti. Du eurus trumpas. Baterijos neišbėga, atrodo tvarkingas, tai bus atsarginis arba ant dalių. Zilitono klonas, bet ne mano vaikystės. Žinau, kas renka ir tvarko juos. Kitas kompiuterikas? 5 eurų. Girdėjai bitlaki? 5 eurai. Ar nereikia? Laikas parodyti savo kuklius radinius. Netestuotas Xbox 360 pultelis už 2 eurus. Šitas Vito uploaderis man geriausias dienos laimikis. Viduje netgi žydras bonusas. Žinau, kad Skyrimu žaisti neturėsiu laiko, tad paėmiu vien iš sportinio intereso, nes tvarkingas, pilna komplektacija ir turi žemėlapį. Tai šituos du cute broliukus iPodus nupirkau po 5 eurus. Mano radiniai baigėsi. Na, o dabar metas pamatyti, kokiosgi tos dovanos nuo dovanų karaliaus Tomo. Original Xbox Duke pultelis. Laidas yra pažįstas, bet sutvarkomas. Čia kažkas Xbox'ui su vaizdu susiję. Ačiū ir už tai. Na ir štai dovana, kurios niekada nebūčiau tikėjęsis gauti turguje. Taip, akis jūsų neapgauna, tai ta pati auksinė Zelda enciklopedija. NES kartridžo pavidalu, kurią mačiau ir čiupinėjau praėjusio turgaus metu. Puikios būklės ir turi netgi instrukciją. Tad ačiū Tomui ir jau tiksliai žinau, kur ją pasidėsiu. Kaip tik turiu tos pačios Dark Horse leidyklos kitokią enciklopediją. Šitos diskitukės jau nepriėmiau, bet vis tiek grįžęs radau kišenėje. Šito jodo iPod'o baterija yra po ekranu ir jie jau pučiasi, todėl šiukštu negalima jo krauti. Spaudžiu play ir žiūrim, kas per muziką. Tik ne fucking lušnyno milijonierius, J-Ho, no.